Šeštadienį Vatikano spaudos salėje buvo pristatyta Vyskupų sinodo baigiamoji žinia viso pasaulio šeimoms. Joje kalbama apie šviesą ir šešėlius šiuolaikinės šeimos gyvenime, sakė pristatymę kalbėjęs vienas šio dokumento rengėjų kardinolas Gianfranco Ravasi. Santuokinė meilė susiduria su iššūkiais, kurie sukelia krizes. Santuokai sužlugus ir užsimezgus naujiems santykiams susikuria problemiškos ir sudėtingos situacijos. Taip pat reikia atsiminti ir kitos šeimų sunkumus, sergančius šeimos narius, nedarbą, migraciją, smurtą prieš moteris ir vaikus, taip pat smurtą tų, kurie turėtų vaikus saugoti. Kartu yra ir daug šviesių pavyzdžių, tvirtų santuokų, sutuoktinių einančių šventumo keliu. Šio kelio žmonių ir Dievo bendrystės viršūnė yra dalyvavimas Eucharistijoje. Dėl to sinode kalbėta ir apie išsiskyrusiųjų ir antrą kartą susituokusių sielovadinį palydėjimą, paliestas ir sakramentų teikimo šiems asmenims klausimas. Bažnyčia turi būti visiems atviri namai. Io dico che indubbiamente la Chiesa, per quanto riguarda queste questioni di ogni genere, io direi, deve prima di tutto accogliere. Be abejo, bažnyčia visais šiais klausimais turi būti pasiruošusi visų pirma priimti, turi būti pasiruošusi išklausyti, turi būti pasiruošusi matyti, turi būti pasiruošusi suprasti pačius visuomenės gyvenime vykstančius pokyčius. Antra vertus, bažnyčia turi savo tapatybę, savo žinią, savo koncepciją ir šios koncepcijos dėka ji gali priimti, gerbti, būti dėmesinga. Anksčiau tai galbūt ne visada buvo daroma, tačiau jei šiandien tai daroma, tai dar nereiškia, kad pritariama nepriimtiniems modeliams.